Sveiki, jūs matote laidą Lietuva tiesiogiai. Šiandien pranešta agentūra BNS pranešė, kad Rusijoje fiksuojamas didžiausias rekordinis mirčių nuo koronaviruso skaičius. Apie statistiką kalbėsime šiek tiek vėliau. Dabar aš jungiuosi į Maskvą. Sveikinuosi su Birutė Nenartavičiūtė. Sveiki, ponė Birutė. Labą dieną. Jūs esate buvusi lietuvių bendruomenės pirmininkė Maskvoje ir šiuo metu dirbate Maskvos Jurgio Baltrušaičio mokykloje. Pone Birutė, jūs dabar, matau, balkone esat savo namo 15 aukštas, ar ne? Taip. Ką matote per langą, per balkoną, kaip ištuštėjusi Maskva, nes Maskva... Įprasta matyti kamščiai, minio žmonių, metro, netelpa, viens ant kito lipa. Kaip dabar atrodo Maskva? Na, aišku, iki Maskvos centro 20 minučių kelio. Tai Maskvos centro aš nematau, bet tas gatves, kurias aš matau per langą, labai keista, bet jau bandom įprasti. Nėra transporto. Ir aišku, aš matau savo didžiulio namo kiemą, kuriame nėra žmonių, nėra vaikų, nėra žmonių vaikštančių tokiu metu labai intensyviai. Birutė, jūs galite mums šiek tiek parodyti, tiesiog suktis kartu su telefonu. Galite šiek tiek, jo, taip, mes matome taip daugia aukščiai, aišku, gatvių nelabai matyt. Gal galite kažkur pasukti į kitą pusę ar palenkti, ar čia tiesiog tai, ką matom, tai ir matom? Nu, vat, matosi tolumoje Maskvos universiteto bokštai, aišku, čia labai sudėtinga suprasti. Galiu tik pasakyti, kad apačioj teka upelis Sietuva, Sietuň, prie kurio 16 amžiaus pabaigoj buvo kunigaikščio Algirdo stovyklavietė. Simboliška, Birutė, jūs dabar, jo, dabar jau vėl jūs matom, namus jau matėm, dabar norime jūs matyti, tai taip senkite ekraną laikyti priešai save. Jeigu šalta, galite grįžti į kambarį, jeigu nešalta, tai būkite kur jums patogu. Birutė, kaip karantinas Maskvoje, jis buvo paskelbtas, nes, kiek žinau, nuo 23 kovo buvo sugriežtintos priemonės, bet tas karantinas, kaip mes jį suprantam, ar jis įvestas? Karantinas neįvestas, įvesta ypatingo pasirengimo įvestas režimas. Tai nėra pilnas karantinas, nors iš tikrųjų visi tie reikalavimai, jie labai artimi tokiam tikrajam karantinui. Tai galit šiek tiek pavardinti tas priemonės, kad mes galėtume palyginti su tuo, ką patiriam čia Lietuvoje? Nuo kovo 23 dienos visiems vyresniems nei 65 metai amžiaus jau buvo paskelbta saviizoliacija. Reiškia, tokio amžiaus žmonės turėjo būti namuose ir galėjo išeiti tik tai iki artimiausios vaistinės, jeigu tam buvo būtinybė. Rekomenduota buvo porą kartų išeiti iki nusipirkti duonos ir jeigu yra augintiniai, leista išeiti pasivaikščioti su tokiu augintiniu. Bet vėlgi, neatsitraukiant nuo namo daugiau negu 100 metrų. Nu, reiškia aplink namą. Tai vat, iš tikrųjų, vyresnio amžiaus žmonės jau nuo kovo 23, jie tokioj saviizoliacijai iki šios dienos ir iki kovo, gegužės 11 dienos, aišku, kad bus ir tas režimas nesikeis. Visiems kitiems įvesta, tas sugriežtinimas buvo palaipsnis ir dabar, aišku, iškviečiami į darbą tik tie žmonės, kurie yra būtini tose įstaigose, kurioms yra leista dirbti, kurios užtikrina iš tikro pačias būtiniausias miesto funkcijas. Vat, ir tas turi būti registruojama elektroniniu būdu. Transportas kontroliuojamas, jis jau mažiau ir negali bet kas važiuoti, todėl kad pensininkams yra užblokuotos socialinės kortelės ir dabar jau yra įvestas toks režimas, kad išėjusi gatvė tave gali sustabdyti ir iškart paklausti, kur tu gyveni. Iš tikrųjų, tai reikia ir dokumentą nešiotis, patvirtinant asmenybę ir patvirtinant pragyvenimo vietą.
žodžiu, ne iš karto pakluso tom visom gydytojų rekomendacijom Maskvos miesto gyventojai, nes po pirmosios savaitės dar buvo oras atšilęs ir labai daug buvo parkuose, prie upių, dar bandė kepti šašlykus, bet po to miesto valdžia jau ir aišku kitos struktūros, tą režimą sugriežtino, dabar jau įvestos baudas yra ir aišku, kad miestas tikrai tuščias, transporto minimaliai. Tie žmonės, kurie išeina į gatvę, iš tikro visi su kaukėmis, parduotuvėse visi su pirštinėmis, įeinant į priekybos centrus stovi priemonės dezinfekavimo ir izoliuoti tie žmonės, kurie kasose dirba, žodžiu, visi tie, visų priemonių imamas. Pone Birutė, o kaip su parduotuvė, su kavinėmis, lauko terasos, restoranai, sporto klubai veikia? Sporto klubai ir restoranai, kavinės, viskas uždaryta ir jokių lauko kavinių, jokių variantų, viskas dirba tik tai išsinešimui, bet tai daugiausiai irgi pagal užsakymą, todėl kad taksi sumažėjo užsakymų šiaip jau iki 80%, bet dabar visos taksi vykdo kurjerių pristatymo funkcijas. Tai va, pristato ir artimieji vienas kitam tai, kas reikalinga. O visi kiti, visos kitos maitinimo įstaigos dirba tik taip pagal užsakymus ir pristato kurjeriai. Tai panašu kaip Lietuvoje. Iš tikrųjų, kalbant, na, buvo jokaujama, kad rusai pasižymi tuo, kad mėgsta dezinfekuotis iš vidaus ir jiem nebaisi jokia korona. Kaip dabar žiūrima į koronos grėsmę, taip realiai? Realiai žiūrima labai rimtai ir tie visi kreipimaisi miesto mero ir visos tos priemonės, kurių imamasi, yra kiekvienam piliečiui bandoma paaiškinti, kaip tai yra svarbu visiems ir kiekvienam iš jų. Ir nu, kaip man rodos, kad visi tą jau iš tikrųjų supranta, nes jeigu iš pradžių su kaukėmis vaikščiojo daugiau jaunimas, tai dabar iš tikrųjų išėjus ir su savo augintiniu pasivaikščioti, net anksti iš ryto, kai žmonių iš tikrųjų mažai, išeina vyresnio amžiaus žmonės irgi visi su kaukėmis. Birutė, buvo, taip, viešoje erdvėje žiniasklaidoje buvo rodomi, buvo rodomos eilės greitosios pagalbos automobilių prie ligoninių, čia prieš keletą dienų, savaičių. Jūs gyvenate netoli vadinamos vienos garsiausių Maskvos ligoninių komunarkos. Ką matote pati savo akimis, kokia situacija? Ne, aš ne prie komunarkos, nes komunarka apskritai yra miesto pakraštyje ir ne mūsų. Tiesiog yra kita ligoninė, stambi ligoninė, šalia mūsų. Aišku, kad ten greičiausiai iš pradžių nebuvo tokios skyriaus, bet Maskva daro išvadas ir dabar praktiškai kiekvienoje ligoninėje yra sukurti atskiri skyriai, kuriuose izoliuojami tie pacientai, kuriems įtariama ar kuriems nustatyta jau būtent tas virusas. Yra komunarka, yra pastatyta dar nauja didžiulė ligoninė papildomai, bet ir pačioj, manoma, kad artimiausių metų Maskva užtikrins iki 10 tūkstančių vietų bendrai. Įvairiuose ligoninėse, įvairiuose taškuose. Aišku, tuos eilės buvo iš pradžių, manyčiau, kad dabar jų nėra tiek, nors kitaip dirba matyti ir medikai. Man čia sunku ką nors paaiškinti, nes mano žvilgsnis iš 15 aukšto. Tai tiek, kiek yra įgarsinama televizijos laidose ar kitoje žiniasklaidoje. Iš tikrųjų situacija keičiasi, visą tai, kad kas sugriežtinama, kas daroma, duoda rezultatą. Aišku, 15 milijonų vienoje vietoje, tai miestas, kuriame netiks jokie kiti receptai išskyrus šito miesto, kuriame ir metro, ir visa infrastruktūra yra specifinė.
Kaip, Birutė, ačiū, kad pataisėt, aš tiesiog supratęs buvau, kad garsioji komunarka šalia jūsų, bet šalia jūsų kita ligoninė, jūs pataisėte, taip, pati informacija Rusijoje, kaip jinai labiau eina raminančiai, gazdinančiai, bauginančiai, ar įspėjančiai, kaip jūs jaučiate, koks tonas sklinda? Pirmuosiuose televizijos kanaluose, aišku, stengiamasi pateikti objektyvę informaciją ir be abejo daroma viskas, kad panika nekiltų ir žmonės ramiai pergyventų tą tokį neįprastą periodą, kai reikia sėdėti namuose visai šeimai, kuri jau seniai taip ilgai ir tokiam būryje nebuvo. Yra įvairūs televizijos kanalai, yra įvairūs leidiniai, kurie bando kažkokias tai detalės parodyti. Bet šiaip bendra informacija visa pateikiama labai apgalvotai, nuteikiant visus ir tokiam produktyviam darbui nuotoliniu būdu, bendravimui būtent tokiam, stengiamasi pateikti ir tą informaciją, kurią pateikia medikai per televiziją įvairius ir Maskvos televizijos kanalus, jinai aišku irgi nuteikia raminančiai ir tiesiog tokie praktiški patarimai. Aišku, stengiamasi labiausiai išvengti panikos. Pone Birutė, netrukus pratęsime pokalbį po trumpos pertraukos. Tęsiame laidą, šiandien kalbamės iš Maskvos, su Maskvoje gyvenančia Lietuve Birutė Nenartavičiūtė. Dar kartą labą dieną, ponė Birutė. Labą dieną. Buvusi bendruomenės Lietuvių pirmininkė ir dirbanti Jurgio Baltrušaičio vardo mokykloje. Šiandien agentūra BNS išplatino pranešimą, kad Rusijoje rekordinis mirčių nuo koronaviruso skaičius ir per praėjusią parą patvirtinti 108 mirties atvejai nuo COVID-19, 67 iš jų Maskvoje. Ir pirmą kartą mirčių skaičius viršijo 100. Iš viso Rusijoje nuo protrūkio pradžios mirė beveik 1000 pacientų. Mes kaip tik, ponė Birutė, su jumis kalbėjom prieš tai apie tą paniką arba baimę, kokia galbūt yra arba nėra. Jūs sakėte, kad daugiau mažiau raminančiai skleidžiama informacija. Specialistai, kaip kalba profesoriai, virusologai, medikai, kokią jie žinę bando pasakyti visuomeniai, tai ką jūs girdite? Aš girdžiu vieną principinę nuostatą, kad pikas dar nepasiektas. Aišku, šalyje, kurioje gyvena 140 milijonų, tie skaičiai gal ir nėra labai katastrofiški, nors pastarosiomis dienomis pusė susirgusiųjų yra Maskvos gyventojai. Aišku, kad Maskva miestas, kurio gyventojai labiausiai juda, važiuoja, ilsėtis ir šiaip jau ir darbo reikalais, pastoviai važinėja užsienį ir daug tų užvežtų atvejų. Bet, nu, taip tas virusas plinta po visą pasaulį. Čia aš negalėčiau pakomentuoti mediko akimis, bet faktas tas, kad... Pone Birutė, ne mediko akimis, o tai, ką medikai sako visuomeniai, mano toks buvo klausimas. Maždaug, ką jūs atsimenat, vis tiek sekate žiniasklaidą? Medikai pastoviai perspėja, skaičiai dar didės ir kadangi pikas nepasiektas, mums reikia labai atsakingai elgtis kiekvienam ir vyresnio amžiaus žmonėms, ir vidutinio amžiaus žmonėms, visa tai yra pastoviai pabrėžiama. Aš suprantu, kad apie kažkokį švelninimą Rusija šiuo metu nekalba, nes, kaip rodo faktai, Rusija vėliau, panašiai kaip Italija, šiek tiek vėluojančiai įvedė griežtas palyginus priemonės, ar ne? Apie švelninimą jūs šiuo metu nekalbat. Ne jūs, bet jūsų gyvenamoj šaly. Ne, iš tikro apie tai nekalbama ir... Manau, kad vat, iki gegužės vidurio apskritai dar galima laukti įvairių kitų medikų suformuotų patarimų ir tos režimo pakeitimo, bet jokių palengvinimų tikrai artimiausių metų niekas apie juos nekalba ir neįgarsinama.
Patikslinkit, tik vyresnio amžiaus žmonėmis yra tam tikri ribojimai, apie kuriuos jūs kalbėjote ten iki parduotuvės, iki vaistinės. Jaunesni gali laisviau judėti, ar visiems panašus apribojimai? Ne, dabar yra bendras režimas, kur gali išeiti į... Iš namų galbūt ir gali lygiai taip pat išeiti, bet į darbą, į miestą išvažiuoti gali kiekvienas, tik tai turėdamas specialų elektroninį leidimą. Tam leidimui registruotis reikalinga nurodyti ir maršrutą, ir priežastį, nurodyti darbovietą, ir tai yra tikrinama, nes vat, yra paskutiniam dienom ten tūkstančiais anuliuotų tų leidimų. Pirmas kartas gali būti įspėjimas, o toliau yra numatytos baudos ir tai yra labai griežtai iš tikrųjų bandoma reguliuoti ir kontroliuoti visais būdais. Nes aš galiu pasakyti tokį atvejį, mūsų kaimynas išėjo šiandien į kaimyninį namą, į parduotuvę, jis sustabdė, patikrino jo dokumentą ir padarė pastabą, kad jis turi eiti į parduotuvę name, tame, kuriame gyvena, jeigu ten yra. Reiškia, ne tik kaimyninį namą nerekomenduoja. Bet tas lygiai taip pat liečia ir visus vidutinio amžiaus žmonės, apskritai visus. Šiuo metu tik tai su specialiais leidimais. Ir transportas turi specialius leidimus, ir tas, kuris aptarnauja, ir asmeniniam transportui reikalingi leidimai, ir reikalinga nurodyti labai tiksliai informaciją, kuri turi būti pagrįsta. Šiaip pranešimai apie pažeidimus padėties dažni, daug jų, daug nubaudžiama nedrausmingų gyventojų, ypač turbūt jaunesnio amžiaus Lietuvoje, mes irgi girdime apie karantino pažeidimus, policija baudžia, įspėja, baudžia. Kaip Rusijoje tą jūs matote daug, mažai, galite šiek tiek palyginti? Ta informacija, kuri paviešinta buvo pasakyta, kad pirmom dienom iki 20 tūkstančių leidimų, kurie buvo registruoti elektroniniu būdu anuliuoti, reiškia grėsia baudos. Ir labai daug baudų išrašyta, manau, kad galbūt ateity tų baudų bus mažiau, nes iš tikro vietiniams gyventojams reikėjo matyt suprasti, kad ar šilta, ar saulė šviečia, ar lietus, šitom sąlygom sau leisti rinktis net visą šeimą ar su kaimynais kažkur į gamtą, jau yra pavojus ne tik tau, bet ir aplinkiniam. Pone Birutė, tai baudų išrašoma labai daug. Rusija priklausoma nuo naftos kainų, mes žinome, kad naftos kainos dabar yra kritę ir vieno žemiausių. Kaip tai atsiliepia kažkaip valiutų kursui, rublio su doleriu, kiek jūs tą galite matyti, girdėti, kainom parduotuvėse būtiniausių produktų, kažkaip tą galit pakomentuoti? Atvirai kalbant, vat, tom globaliais ekonomikos klausimais nelabai domiuosi. Kainos parduotuvėse jas irgi bando reguliuoti, yra tokia kontrolės tarnyba, bet jaučiam su kiekvienu vizitu į parduotuvę, jaučiam, kad viskas pamažu brangsta. Ir duona, ir pieno produktai, ta prasme, patys reikalingiausi produktai, kaip pasakyti, nėra to ryškaus tokio kainų pakelimo, bet viskas brangsta. Jūs kalbat apie kainų reguliavimą, teisingai suprantu, kad kainos jau yra reguliuojamos. Nu kaip, yra rekomenduota ir yra kai kurie produktai, kad bandoma išvengti spekuliacijos prekiaujant, pavyzdžiui, kaukėmis tomis pačiamis. Lygiai taip pat ir maisto produktais, bet tai yra ne kažkokia tai tik tai dabar nustatyta tvarka, todėl kad yra tas išgyvenimui skirtas repšelis, kurį visados kažkaip buvo bandoma palaikyti be staigių šuolių, kiek tai leidžia įstatymai, nes nėra jokių nustatytų kainų. Bet tiesiog kažkokia kontrolė yra vykdoma. Kažkokio trūkumo jau nepastebit atėjusi į parduotuvę, jeigu lyginant su iki, pavadinkim tai karantininiu laikotarpiu, Rusijos kitaip vadinasi, kažkokių produktų netrūksta, jūs minėjote kaukių, trūko kurį laiką ar ne, ar dabar, pavyzdžiui, jų galima nusipirkti?
Vienintelis dalykas, kad mūsų artimiausiai vaistiniai kaukių nėra po šiai dienai, bet jomis neprekavo nuo pirmos dienos, tiksliau, jie nėra gavę. Jie prekiauja vienkartiniam chirurginiam pirštiniam, o visa kita yra siūloma pasisiūti. Bet aišku, kad mes visi pasirūpinę kaukėmis iš anksto, kai tik tai prasidėjo šitie dalykai, rekomendacijos dar važinėjant į darbą turėti kaukės. O maisto produktų yra pakankamai visose parduotuvėse ir iš tikrųjų nesijaučia, kad kažkokiu tai produktu trūktų. Mirutė, baigiant mūsų pokalbį trumpai, iki gegužės 11 berods yra dabar, kaip čia pasakyti, uždaryta visa Rusija ar tik Maskva. Turiu minį uždaryta, kad rekomenduojama neiti niekur, tiesiog nedarbo dienos paskelbtos, plus išeiginės prisideda, tiek gegužės 1, tiek gegužės 9. Teisingai sakau. Taip, iki gegužės 11 tai ypatingos parengties tas režimas, kur iš tikrųjų stengiamasi užtikrinti tą tokią maksimalią izoliaciją. Ir... Nes tarp švenčių būtų buvę tik 3 darbo dienos, bet stengiamasi, kad žmonės, kurie išvykę, pavyzdžiui, kažkur tai į savo sodus Pamaskvyje, kad jie prabūtų ten tą laiką ir nebandytų judėti po miestą. Gegužės 9 paradas, suprantu, jau oficialiai yra atšauktas, ar ne? Perkeltas, kiek žinau, į vėlesnį laikotarpį. Ar ne taip? Pats paradas perkeltas, bus aviacijos paradas. Bus aviacijos ir saliutai. Gerai, ponia Birutė, aš linkiu jums sveikatos ir laikykitės ten, kaip sakoma, čia buvo Birutė Nenartavičiūtė, buvusi Lietuvių bendruomenės pirmininkė Maskvoje, dirbanti šiuo metu Jurgio Baltrušaičio vardo mokykloje. Tikėtina, kad dar bus progų susisiekti ne tik su Maskva, bet ir su kitais miestais ir paklausinėti, kaipgi ten sekasi gyvenantiems lietuviams. Likite su Lietuvos ryto televizija.